Labadiena laidos Kas čia daro žiūrovai Vilniaus Kauno dvipolio gyventojai. Šiandien mūsų laida lankosi Konfavent gamykloje Vilniuje ir kalbėsimės su gamyklos generaliniu direktoriumi Albinu Čepla. Labadiena. Taip pat kalbėsimės su nekilnojamo turto vystytojumi Ugniu Stančiausku. Labadiena. Labadiena. Mūsų bendroji tema yra investicijos. Šiandien, kai Kaišiadorys pasiekė dvi stambios investicijos, viena yra pramonės, būtent bendrovės Konfavent, kita yra į daugiabučių namų kvartalas, tai netrukus pradės Kaišiadoryse kilti daugiabučių namai, to faktiškai nebuvo per visą istoriją. Ir kyla natūralus klausimas, kas čia vyksta, kas čia dedasi, kodėl investuotojų akis tiek viename, tiek kitame sektoriuje pradeda krypti į Kaišiadoris. Tai mano pirmasis klausimas toks ir būtų. Albinai, sakykite, kai rinkotės vietovę, kur investuoti, iš kokių kraštų rinkotės, iš kokių savivaldybių ir kodėl būtent Kaišiadoris? Iš tikrųjų, tai taip mes žiūrėjom čia būtent šį regioną, kuris apima Vilniaus, Kauno apskritis, Marijampolės apskritis, kadangi mūsų produkcija apie 80% eksportuojama yra, tai tuo požiūriu žiūrėjom būtent šį regioną. Ir aišku, kodėl Kaišiadorys, tai matyt todėl, kad pamatėm, kad yra darbuotojų potencialas, nes iš tikrųjų rajonas gana nemažas ir galima darbuotojų rasti. Antras logistikos požiūrį yra gana gera lokacija, kadangi yra tarp Kauno ir Vilniaus, tai patogu susisiekti. Ir kitas momentas, tai yra pats savivaldybės administracijos noras ir parodytas, kad mes ateit galim ir jie tuo buvo labai suinteresuoti. Tai tokie pagrindiniai kriterijai, dėl ko mes pasirinkome būtent Kaišiadorys. Tai panašus klausimas ir jums. Sektorius kitas, ar labai skiriasi lokacijos paieškos pramoniai, kaip mes čia, šiuo atveju turim, ir nekilnojamam turtui gyvenamojo tipo, kai ieško kai kur investuoti. Kuo tokia investicija, kai Kaišiadorių kraštas yra patrauklus? Be abejo, kad yra, jeigu mes atreipsim dėmesį į didžiosius miestus, ne, Vilnius, Kaunas, Klaipėda, tai realiai pasiūla perpildyta yra šiuo momentu. Nu, buvo laikas, kai paklausa, reiškia, viršio pasiūlą, bet dabar, kiek aš žinau, tai tos pasiūlos yra nemažai. Plus, kas yra įdomu, kad Kaišiadorys yra tarp Vilniaus ir Kauno ir yra visgi įdomus miestas tuom, kad mes, kaip reiškia, rinkome šitą investiciją ir žiūrėjom tuom, kad tiesiog nebuvo nieko statyta per daugelį metų. Ir tikrai yra potencialų ir jeigu, pavyzdžiui, jauna šeima nori iš kažkurio, tai tarkim, Kaišiadorių rajono miestelio atsikelti, gyventi pačius Kaišiadorius ir nusipirkti kažką tai naujo investuoti, taip kaip priimtina, tarkim, kituose Lietuvos didžiosiuose miestuose. Tai jūs prie labai didelių gerų norų arba tu turi statyti savo nuosavą būstą, namą, arba tu tiesiog turi pirkti senos statybos būdą, kuris jau yra, nu, su juo viskas yra gerai, bet jį reikia paruošti tam gyvenimui, kad jisai būtų pilnai atitinkantis šios dienos, reiškia, aktualės būtas. Mūsų būtai, kuriuos mes esam numatę pastatyti, nu, jie bus su, sakyčiau, šios dienos visomis šio laikinėmis technologijomis. Technologijas paminėjot šios dienos, kaip tik mūsų investuotojas irgi tiesiogiai susijęs su nekilnojamo turtu, nes gamina rekuperatorius. Sakykite, kiek maždaug jūsų gamyklos dabar turimi pajėgumai, kiek jūs pagaminate per metus ir kiek įsivaizduojat, kad auks. Ir galbūt truputį pristatytumėt mūsų laidos žiūrovam, kurių galbūt dalis taps jūsų darbuotojais, kokią produkciją jūs gaminate tiksliau. Mūsų pagrindinė produkcija tai yra būtent vėdinimo įranga, tai kas tai apima, tai apima vėdinimo įrenginiai su šilumogražą, su šilumos siurbliais ir taip pat visas kitas ortakynas, tai yra būtent apalus ortakiai, stačiakampiai ortakiai, slopintuvai, ugnies voštuvai,
Gama labai yra plati, iš tikrųjų. Kaišiadoryse bus gaminama vėdinimo įrenginiai, tai yra skirti labiau privačiam sektoriui, tai butams, individualiems namams. Ir mes galvojam, kad dabar gamindami mes apie 30 tūkstančių vėdinimo įrenginių, planuojam apie 50% augimą bendrą. Tai būtent todėl ir pasirinkta ta investicija. 60 tūkstančių skamba pakankamai įspūdingai, turbūt dalį sėkmės lydi ir gerai diversifikuota eksporto struktūra. Kokios šalys yra jūsų? Mūsų eksportas sudaro 80% nuo bendros apyvartos ir mūsų pagrindinės eksporto šalys tai yra Estija, Lenkija, Vokietija, Prancūzija, Austrija, Šveicarija, pagrindė Europa. Pagrindė Europa. Supratau. O atlyginimų mediana kokia galėtų būti jų būsimų jūsų darbuotojų? Dabar, kadangi mes pasirašę esam stambaus projekto investicinę sutartį su ekonomikos inovacijų ministerija, tai mes esam nurodę, kad vidurkis bus 2200 eurų bruto. Na, tai turbūt taip apie 1,5, 1,4 rankas. Tai panašiai yra apie 30% didesnis negu Lietuvos vidurkis. Na ir žinoma, aukštesnis negu Kaišiadorių krašto. Taip. Puiku. Štai, mes turim hipotetinį jūsų gyventoją, nes procesai vyksta iš tikrųjų labai labai panašių metų. Tiek čia investicijos į darbo vietų kūrimą ir matom vidurį, faktiškai Konfovent įmonės darbuotojai jau tikrai tiks į apibrėžimą dabartinį Lietuvos viduriniosios klasės, nes vidurinioji klasė, na, ten tikrai jau 2200 ant popieriaus jau yra vidurinioji klasė. Ir Kaišiadoryse trūko pasiūlos ir atrodo jau šiandien yra paklausa didelė. Ir štai turim investuotoją, tikėtina, kad dar potencialių naujakurių galėtų būti daugiau, nes dalis iš vietos gyventojų dirbs, dar jis galbūt atvyks. Ir matom tokias prielaidas pakankamai dideliam paklausos augimui. Ir tada kyla klausimas, kaip jūs, vat, reaguodami į šitą kontekstą, įsivaizduojat savo statybas? Ar jūs daugiau akcentuosite objektą po objektą, tarkim, iš tų keturių, ar du statytumėt, ar kaip? Gal jau čia esat apgalvoję, kaip ta plėtra vyks daugiau būčių? Pirmiausia, tai dabar dar vykdomi dokumentaliniai visi procesai yra, ir ko gero žinot, ką aš turiu omenyje. Da. Statybų leidimai. Tai va, tai mes laukiam jų, ir kai jau mes įgausim galutinį projekto vizualizaciją, mes jau pilnai turim pasiruošę. Ir tuomet pradėsim kalbėti su statybininkais ir žiūrėsim jų pajėgumus. Bet iš tikrųjų tokio tipo daugiabučiai yra statomi vienas po kito. Ta prasme, aš nesakau, kad pirmas turi būti pilnai pabaigtas ir tik tada antras. Jisai darosi taip dažniausiai. Vyksta pirmojo statybos ir lygiai greičiai yra statomas antras. Realiai pirmas jau būna beveik baigtas, tada pradedamas trečias. Iš viso yra numatyti 4 daugiabučiai. Kiekvienas yra po 20 butų, kambariai suprojektuoti 2-3 kambarių, realiai, bros yra ir 4, jeigu aš neklystu, reikėtų pasižiūrėti keli. Mhm. Tai. Bet yra dabartinio tipo, būtent būtai sudėlioti, kas yra paklausų šiai dienai ir aktualu, tarkim, ten bet kokio amžiaus gyventojai. Tai matomai, kad bus taip, kaip aš ir pasakoju. Pirmiausiai statysis pirmas daugiabutis ir lygiai grečiai jau bus ruošiama antram. Bet aišku, visą tai dėlios tas statybininkas, su kuriuo mes viską susitarsim. Ir turbūt paklausos irgi situacija. Paklausos kažkaip, nežinau, mes viduj tikim, kadangi mes esam 3 pagrindiniai akcininkai, tai viduj tikim, kad ko gero, kai tik tais prasidės jau tikslesni darbai su statybininkais, mes jau turėsim bent jau pirmą ryšį daugiau būti pradavę.
Nes šiai dienai yra tikrai daug užklausimų ir aš manau, kad apie 20 pirkėjų jau yra tų, kurie yra labai potencialūs ir finansuotini. Nes bankai į nekilnojamo turto investiciją žiūri tikrai teigiamai, iki šitų va, visų, tarkim, tokių, sakyčiau, gal finansinių bangų, tai buvo labai labai geras ir palankios sąlygos ir toliau bankai lygiai taip pat dėlioja. Labai žiūri teigiamai į jaunų šeimų investicijas, į pirmo būsto įsigijimą. Tai aš manyčiau, kad ko gero tikrai dėl paklausos mes mažiausiai šitoje vietoje bejojame. Viskas priklausys, kaip susidėliosime su statybininkais ir kiek ilgai truks tas procesas. Na ir turbūt jums gelbėja tai, kad visas Kaišiadorių rajonas patenka į pirmojo būsto paramos programą, kas iš esmės reiškia, kad rinkdamasis jūsų statomo objektą, jaunas žmogus, jauna šeima, iš karto gauna pakankamai solidžią valstybės dotaciją, kas leidžia turbūt ypatingai šiandien, kai palūkonos yra Europos Centrinio banko politikos tokios, na, negaliu sakyti, kad jos visiškam kosmose, bet kad padidėjusios ir ženkliai padidėjusios, tai taip ir truputėlį amortizuoti čia situaciją, ar ne? Be abejo, jūs visiškai teisus. Aš ir pats esu Kaišiadorių rajono gyventojas, kraštietis, tai puikiai tą situaciją matau ir žinau. Tai aš buvau... Daug turite kaimynų, kurie naudojasi pirmojo būsto paramos programą? Ne, žinokit, kad ko gero neturiu. Aš žinau, viena šeima tikrai yra pasinaudojus, teisingai. Tai jo, žinau, ta jauna šeima, jie yra pasinaudoję šitą priemonę ir labai patenkinti. Nebejoju, nes 13 tūkstančių mažiausiai gauni, taip, galima sakyti, dovanų. O tai yra solidi suma. O tai yra normalus metinis atlyginimas, jeigu tai pasižiūrės, kokie yra atlyginimai Lietuvoje, tai tikrai ne pats žemiausias. Tai čia ir yra mano atsakymas. O kaip jūs gal galėtume tada truputėlį dar papasakoti apie savo darbuotojus? Na, vieną svarbų klausimą palėtėm, aišku, atlyginimą, bet na, atlyginimas tai yra viena iš dimensijų, bet taip pat klausimas, kokių darbuotojų ieškot, kokia jūsų apskritai įmonės yra politika, štai šiandien esame nuostabiame ir dviame ofise, kuris pulsuojas tiesiog šiuolaikiškų verslų, teko girdėti, kad turite ir valgyklą, gaminate, kepinius darot. Kaip atrodo darbas tiesiog jūsų įmonėje, kokios sąlygos sukuriamos darbuotojams ir kokie tie darbuotojai? Iš tikrųjų, tai mes tokia galbūt esam kita įmonė, kaip kiti galvoja, kaip kiti masto. Mums toks rūpi bendras tvarumas. Dabar dauguma sako, tvarumas, ten gamta, kas. Mums rūpi viskas tvarumas. Tai būtent ir darbuotojų, kaip bus jisai pas mus bus ir kaip jis jausis, ir aplinkos darbo, ir pačių technologijų, ir pačios gamtos. Tas tvarumas toksai. Tai mes darbuotojams iš tikrųjų stengiamės suteikti tą komfortą, kad jam būtų pas mus gerai. Tai aišku, šiai dienai, ką aš galiu pasakyti, mes esam labai socialiai atsakingi iš tikrųjų. Labai skaidrios pas mus apmokėjimo sistemos yra ir aiškios. Mes stengiamės suteikti ne tik tai tą darbo metu kažkokį tai komfortą, bet ir pat, kaip jūs minėjote, maitinimą, kur yra lengvatinėms sąlygomis, jis gali pas mus maitintis. Po darbo jis gali eiti į sporto klubą, kur turime savo čia būtent įrengtą. Taip pat yra žaidimų. Atsiprašau, kai čia darysi, irgi bus sporto klubas jūsų darbuotojams? Kol kas dar nėra. Bet ateitis parodys. Supratau. Tai toks vat yra požiūris, kuris mums leidžia surinkti iš tikrųjų tų darbuotojų ir mes tikimės, kad ir kai čia darysi, mes pritrauksim tuo savo socialiai atsakingų elgesių. Ir nežinau daugiau, ką galiu pasakyti. Na, turbūt nebent tai, kad jūs jau šiandien pritraukite. Jūsų fiziškai šiandien dar gamyklos Kaišiadoryse nėra, bet jau matėm, mikroautobusas keliauja į Kaišiadoris. Žmonės gyvena dvipolio ritmu čia. Jaučiasi integracija ir Kaišiadorių ir dabartinės. Labai gerai, mes pradėjom priminėti tuos darbuotojus ir jau mes žinom, kad dalis darbuotojų, kai pastatysim gamyklą, galės dirbti pilnatei. Pilnu 100% pajėgumu, nes jie viską jau žinos.
Tai tas yra labai svarbu, nes visien ta mūsų produkcija yra tam tikrų reikalavimų, kur darbuotojai reikalingi. Jei aišku, mes jų nerasim ten, kai Kaišėdoryse, kad jie būtų visi apmokyti ir visa kita. Mes turim nusimatę savo mokymo programas, viską, kur darbuotojas atėjęs be kvalifikacijos, jis gali pas mus apsimokyti ir dirbti ir išaukti iki, pat ir iki vadovų. Nes 90% dirbančių pas mus vadovų yra išaugę būtent nuo žemesnių pareigų. Labai aukštas koeficientas. Taip. Tai čia turbūt viena vertus lemia ir jūsų vidinės mokymo sistemos ir darbuotojų lojalumas, taip. Nes vis tiek tai įvyksta turbūt ne per mėnesį to šitie karjerą šuolį, bet nežinau, galbūt ir tam tikrą prasme esamos švietimo sistemos spragos turbūt yra tuo atveju, ar teina jau jūsų įmonė tinkamas darbuotojas visiškai ten iš universiteto, vis tiek atsiranda tam tikrai per kvalifikavimą. Tai ne vieno universiteto ateina ir iš technikos kažkokio tai mokyklų, kolegijų ateina iš visur, nu ir pagal tai žmogus, kaip jisai nori tobulėti, kaip jis rodo iniciatyvą, pagal tai jisai yra vertinamas ir jau darbo užmokesčių visą sistemą ir viskas, ir turit visas šansus augti toliau ir kilti karjeros laiptais be jokių problemų. Dar aišku, galim pasakyti, kad mes darbuotojus, kurie išdirbė pas mus tam tikrą laiko tarpą, kaip 10 metų, tai gauna papildomai nemokamų įmonės sąskaitai, tiksliau mokamų atostogų, išdirbęs 20 metų, gauna auksinį medalį, kuris yra toks apdovanojimų simbolis yra. Tai tokios visokios paskatos yra. Sakau, mes žiūrim labai socialiai atsakingai į tą visą mūsų darbuotojai ir mano tokia pačio politika, tu prisimdamas darbuotoje, tu žiūrėti, turi jausti atsakomybę. Šiaip klausantis jūsų jaučiasi, kad nors įmonė bėgant metam augo, stiprėjo, tapo stiprių rinkos lyderių, bet nepamiršo savo šaknų. Jūs pradėjot kaip šeimos įmonė ir kaip šeimos. Tai, kaip jūs šiandien kalbat apie savo darbuotoją, na, toks jausmas, kad beveik kalbat apie šeimos narį. Na, toks yra mūsų požiūris. O kalbant apie daugiabučius. Taip, modernus, gražus, laukiami. Ir vis tiek, dar norėtųsi pasitirauti jums kaip investuotojai apskritai į nekilnojamo turto sektorių. Kaip atrodo, ką dar galėtų padaryti Kaišėdorys, kad būtų patrauklesni, nes mano nuoširdžia nuomonė, nekilnojamasis turtas yra gyvybiškai svarbus, nes jeigu mes nesudarom sąlygų jaunom šeimom kurtis ir gyventi, na, jie neišvengiamai turės ieškoti kažkur kitur namų. Todėl pasiūla, užtikrinimas pasiūlos yra labai svarbus strateginis klausimas tam, kad jauni žmonės grįžtų po studijų į Kaišėdorys, nes didieji miestai visiškai šalia, jie tikrai čia gali gyventi, jam nebūtina apleisti ten didžiuosius miestus, arba štai gauna tarptautinės galimybės čia pat, tuose pačiuose Kaišėdoryse, kai ateina tokie investuotojai kaip Konfoment. Bet pasiūlos reikia. Jūsų atveju padėjo, kad buvo patraukli vietas, sklypas, kažkiek savivaldybė, dėjo pastangas jūs pritrauktis, jį buvo išsikėlę tikslą, na, nebūtinai jūs, bet nes buvo konkursas, bet jūs tiesiog tą konkursą laimėjote, bet tiesiog, kad atsirastų nekilnojamo turto daugiabučių pasiūlo. Ką dar būtų galima padaryti? Štai va, neseniai palyginti padarėm vieną iš mažiausių nekilnojamo turto mokesčių, infrastruktūros plėtros mokestį vieną mažiausių Lietuvoje, kad tikrai būtų galima plėsti, statyti ir tam sąnaudos būtų mažesnės. Ką dar galima daryti? Aš tai manyčiau, kad reikėtų aplamai daugiau dirbti informaciniais kanalais, kad tai vyksta Kaišėdoryse ir kad Kaišėdorių rajono gyventojai, tarkim, nu, sulaukia pilnametystės ar pabaigia mokslus, kad jie nesižvalgytų kažkur tai nubėgti į, reiškia, kitą didmestį ir taip toliau, bet jie grįžtų atgal į savo gimtąjį miestą. Ir tam reikia pritraukti dar daugiau tokių investicijų kaip čia. Mes turim, tai yra turbūt viena pirmoji tokia gamykla aplamai, ne, tam mūsų regione, tokio dydžio. Ir tokių technologijų. Ir turi žmogus ne tik Kaišėdoriškis, Kaišėdorių rajoną,
bet ir iš kitų, tarkim, rajonų jisai sužinojęs, kad taip stipriai plečiasi, reiškia, kai Kaišiadorys, kad čia ateina naujos investicijos, kad aš galiu, reiškia, kurti savo gyvenimą ir ateitį čia, Kaišiadorys. Bet reikia visą tai, kad žinotų, kad tai veiktų, kad tai būtų daugiau ir viešinama, ką mes darom dabar, tai yra labai puiku, kad žmonės paprasčiausiai suprastų, kas darosi. Aš ir pats gyvendamas, aš labai daug šiandien iš pačios sužinau, kas vyksta, kaip yra daroma, kad yra žmonėm, reiškia, numatyta pagerinti jų dabartinę būseną, tarkim, reiškia, su statybom, su visais leidimais ir taip toliau. Galų gale, kad yra dabar pirmas toksai daugiabučių kvartaliukas, o kodėl jie negali būti daugiau ateityje? Aš ir svajoju, kad pasikeitus, na, mūsų laido žiūrovai žino rinkimų rezultatus, manau, kad pasikeitus valdžioms kažkas mūsų darbus tęs ir skirs dėmesį nekilnojimą, nes iš tikrųjų nėra konkurencijos Kaišiadorys ar Kaunas, todėl, kad būdamas Kaišiadorys geografinėme dvipolio centre, tu gali turėti laisvai ir Vilnių, ir Kauną, ir ypatingai netolimoje ateityje, kai tu turėsi Real Baltica, 20 minučių iki Vilniaus centro, 12 iki Kauno. Ta integracija, jinai didėja. Jinai pirmiausia didėja pavienių žmonių gyvenimuose, kurie vis daugiau važinėja, bet tokių žmonių gretos auga. Ir dvipolis tampa realybė. Dvipolis pamažu dėl gyvenamosios vietos viename, krašte darbo kitur, tampa realybė ir nebejoju, kad jūsų būtus irgi pirks kai kurie žmonės atsikėlė iš Vilniaus, nes tarkime, kokie imkim valstybės tarnautus, kurie gauna gana stabilų atlyginimą, bet tas atlyginimas nėra labai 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 ženklus, na, jisai toks vidutinis, ar ne. Tai tokiam žmogui jis bankui įdomus, bet kaip jam prasikredituoti? Vilniuje, kai per du metus augo būsto rinkos kainos 40%. Jie faktiškai yra išstumiami, bet jiem reikia pasiekti Vilnių. Ir štai tada, kai Kaišiadorys, jeigu užtikrina pasiūlą, tikrai gali tam tikrą procentą šitos rinkos atsigriebti. Manau, visiškai teisingai. Ir kodėl jį ne? Aplamai susisiekimas yra labai puikus. Turim dabar tikrai gerą autostradą, kuri yra išdirbta. Aš ir dabar atvažiuojant ir greitis yra jau autostradoje, ta prasme, leistinas tikrai ne 100 km. Taip kad susisiekimas, kad ir čia aš atvažiavau už Kauno, turbūt gal per valandą. Panašiai? Panašiai. Ne, nu, tiksliai minučių, aš valandą gal su trupučiu. Tai tarkim, iki Kaišiadorių, nuo Vilniaus, tai čia pusę valandos važiavimo. O dar pridėkim, kad yra galimybės keliauti ir elektromobiliais. O jeigu, tarkim, aišku, jūsų klientai jau renkasi būtus, bet jeigu taip žiūrint apskritai, kas, tarkim, kelias į naujus gyvenamuosius namus, nes turime ir tokių vystytojų, tai prisirengi saulės elektrinę, atstumas šio laikinio elektromobilio visiškai laisvai leidžia judėti tarp Vilniaus ir Kauno be jokių problemų. Be jokių visiškai taip pat. Žiūrint į priekį, tai aš manau, kad čia viskas eina teigiamą kryptim, bet aš sakyčiau, reikia nenustoti tą, ką jūs pradėjo daryti. Nes jūs tikrai padarėt nemažai, sakyčiau, kadangi atėjo tokios, nu, čia mes va dabar, bet tai dar kitokių investicijų, žinau, daugiau yra atėjo. Na, Žiežmariuose dar turim vieną tokį milijoninį investuotoją, mažesnį. Tai 2 milijonai eurų, bet vis tiek džiaugiamės ir kiekvienų investuotojų, kuris ateina ir kūrė tą bendrąjį gėrį, nes ir svarbiausia skirtingose srityse, kuo tarkime mūsų krašte labai džiaugiamės jumis, Albinai, jūsų verslo ateimu. Aš esu įsitikinęs, kad taip, kažkiek klasterizacija yra geras dalykas vienareišmiškai, bet kartu naudos turi ir tam tikras strateginė diversifikacija pramonės. Jūs būdami, nu, kaip nauji tiekėjai mūsų, nu, pasižiūrėt produkciją, kas yra Kaišiadoryse gaminama, tai yra daugiausiai stiprus maisto prekių ženklai, Nematekas, Elmenhoster, Gudobelė, visa Lietuvoje, žino. Bet yra labai gerai turėti ir ne maisto pramonės įmonių, nes, na, galbūt kažkuri įmonė dėl, tarkim, išaugus va dabar, kur turėjom dujų sąnaudas. Na, tikrai paukštynas patyrė didžiulius iššūkis būtent dėl dujų sektoriaus. Ir kai tu esi toks labiau diversifikuotas, turi įvairesnį portfelį darbų potencialių, tu
tavo žmonės šio krašto tampa šiek tiek saugesni. Aišku, nuo gyvenimo iššūkį nie vienas mūsų nėra apsaugotas, bet tos rizikos šiek tiek mažesnės yra. Tai... Žinau, šio laikiškai kalbant, tai mūsų tie produktai dabar ypač populiarus, kadangi tai susijęs su energijos taupimu. Ir kur tu gali labai daug sutaupyti energijos, naudojant būtent mūsų įrenginius ir turėti mikroklimatą komfortišką. Tai toks... Va, tai ir švarų orą. Ir švarų orą. Kas jau tada persigė su saugumo klausimai, nu, sveikatos prasme, pirmininė. Nes tiesiog švarus oras reiškia mažesnį sergamumą. Taip. O būtent tokie įrenginiai bus ir jūsų. Pilnai. Ir daugia bučiasi, tai ką gali žinot, galbūt būsimi verslo partneriai, nes... Nes kiekviena būtė ir yra numatyta rekuperacinė sistema. Ta, ką aš žinau. Tai manau, kad rasime naudų sąlyštus. Tai pabaigoje, tiesiog, ko palinkėtumėt Kaišiadoriams ir kuriuose srityse turėtų darbai tęstis ateityje? Aišku. Statybų leidime. Ne, aš sakyčiau, kad visada, kiek tiekia bendrauti su kitom savivaldybėm, tai jūs įsiskyrėt savo aktyvumu, tai aš norėčiau, kad ir toliau, kai Kaišiadorių pati savivaldybė būtų kuo aktyvesnė, kuo daugiau naujų idėjų, tuo bus geriau visiems gyventojams gyventi. Tai energijos daugiau, būsimiems vadovams savivaldybės. Ir manau, kad viskas bus gerai. Kai dirbi, visada kažkas gaunasi. Aš pritariu ir aš dar palinkėčiau nenustot daryti tai, kas buvo daroma. Nes kuo daugiau va, tokių naujų idėjų, naujų, reiškia, visokių projektavimų, naujų, reiškia, sugebėjimų pritraukti investicijas, tai tuo daugiau Kaišiadorių krašto gyventojai bus laimingi. Ir jie nenorės kažkur tai išvažiuoti ir apsigyventi, tarkim, kažkur kitur, jie kaip tik dar savo, reiškia, bičiulius pritrauks, jie sukūrė šeimas, nenukeliaus kažkur tai, reiškia, ar į vieną, ar į kitą, reiškia, rajoną, bet bus Kaišiadorys, jie auks, ir jie žinos, jie bus saugus, jie galės dirbti. Viena gamykla ateis, antra gamykla, trečia gamykla ateis, nu, tai Kaišiadorys turi ir stiprų žemės ūkį taip pat, ir aš manyčiau, reikia pratęs darbus ir dar daugiau stengtis, reiškia, gerinti sąlygas, reiškia, to rajono gyventojai. Nes pagrindinis dalykas yra, kad tiek miesto Kaišiadorių, tiek rajono gyventojai turi būti ramus ir laimingi gyvendami savo, reiškia, gyvenamoje vietoje, kuri yra Kaišiadorių rajone. Ačiū Jums už malonų pokalbį. Ačiū, dėkui. Ačiū.